Po istorijos su Lidl produktais, kurie visiems pasirodė labai įdomi, nusprendėm padaryti reportažų seriją apie produktus vilkolakius. Produktai vilkolakiai tai yra tie, kurie apsimeta arba lietuviškais, arba iš kitos šalies, kurie gali būti įdomi vartotojui. Pradėsim turbūt nuo saldžiausios temos, tai nuo Karūna šokolado. Daugelis turbūt atsimena, kad Karūna yra lietuviškas, kad jis buvo pagamintas Kaune, kai kurie turbūt net didžiuojasi, kad Karūna tai yra iš Kauno, ne iš Vilniaus ir panašiai. Tačiau situacija yra seniai pasikeitusi ir jūs galvodami, kad perkate lietuvišką produktą, perkate produktą iš. Jeigu pasižiūrėti brūkšninį kodą 762, tai greičiausiai jums atrodys, kad tai produktas yra iš Šveicarijos. Nes ant etiketės yra nurodyta tik tai atstovas, kuris yra iš Kauno, Taikos prospekto 88 UAB Mondelez Baltic. Tačiau, jeigu pradėti žiūrėti ir gilintis, ką deklaruoja tinklai prekiaujantys šio produktu, bus galima pamatyti daug įdomių dalykų. Pavyzdžiui, rimi internetiniai parduotuviai. Šis šokoladas kirdinamas iš Belgijos. Iki internetinėje parduotuvėje šio produkto kilmės šalis yra Lenkija. Tuo tarpu Barboros internetinėje parduotuvėje sako, kad šokoladas Karūna 80 gramų yra kilęs iš Bulgarijos. Jeigu pasižiūrėsim, kas vyksta parduotuvių lentynose, tai Maxima kildina šį produktą taip pat iš Bulgarijos. Iki prekybos tinklas ant etiketės nedeklaruoja nieko. Tuo tarpu Rimi vėlgi sako, kad tai yra belgiškas produktas. Tai kaipgi yra iš tikrųjų? Šiuo atveju mes turim ne tik tai, kad tai yra produktas vilkolakis, kuris maskuojasi lietuviškų produktų, bet tai yra produktas Frankensteinas, kurio kilmė yra visiškai neaiški. Ką reglamentuoja mūsų įstatymai? Kas turi būti nurodyta ant produktų etikečių ir produktų ženklinimo? Turi būti be gamintojo pavadinimo prekės ženklo gamintojo adresas, tai yra Lietuvos pagaminta prekė, bet kaip matom, tai yra jau nebe lietuviška prekė. Šalis, kurioje registruota gamintojo buveinė importuotoms prekėms. Jeigu pas šią prekę uždėtas šveicariškas EAN kodas, reiškia, turėtų būti nurodyta, kad ji yra greičiausiai importuota iš Šveicarijos, bet tas nėra nurodyta. Taip pat prekės kilmės šalis, jeigu ji nesutampa su šalim, kurioje registruota gamintojo buveinė. Tai yra taip pat nenurodyta ant šio gaminio. Taigi, ką mes turim? Ką mes perkame, pirkdami Karūno šokoladą? Pirkdami Karūno šokoladą mes greičiausiai perkame visiškai neaiškios kilmės produktą. Nesakyčiau, kad tai yra prekė, kurios niekas nepažįsta, niekas nežino ir keista, kad niekas iki šiol iš kontroliuojančių institucijų neatkreipė į tai dėmesio.